momentas. Aktyvus Normantas, geri judesiai po tos aikštelės. Ir vėl nuo tų taškų Normantas. Visada arena, tik 4 taškai tarp komandų. Lekavičius sukeliavo kamuolys beveik iki keiso, visgi perima į Rytas. Čia Normantas greitajame puolime, plauteris taiklus. Ekodas leidžiasi po krepčių, grįžo prie jo Heisas. Dabar jau Normantas atakuoja Lekavičių, pats iki galo. Pelno taškus, kad ten nebloga buvo, Giedraičio pagalba. Lekavičius prie Normanto, Normantas čia gali pažaisti nugarą. Gerai, Lekavičius ten atstovi, galiausiai praranda truputį koncentraciją ir praleidžia Ekodą į dešinę ranką. Normantas pats iki galo, provokuoja pražangą ir įskaityti taškai čia 2+1. Dar kartą šis epizodas, dar vienas solidus Normantas šiandien epizodas puolime. Jau 14 taškų surinkti. Su kamuoliu Rytas čia, Normantas. Atranda progą metimui iš kitos krepšio pusės, pelno taškus Margo. Margeris Normantas. Pametė kamuolį, pats jį pasiėmė ir be pražangos apsigina Gytis Radzevičius. Žalgiris turi pražangų, gali stabdyti greitą palimą, to nepavyksta padaryti. Normantas tik 3 taškai. Normantas 3 taškai. Paskutinė pratesimo minutė tiksim. Tiek kelias sekundės iki atakos pabaigos, sunkus Normanto metimas. Margeris Normantas. 6 taškas. Ir koks sunkus metimas po poros driblingų per Rolandą Šmitą. Po to paflirtuoja dar ir su tribūno Margeris Normantas.